Ne kasdien įmanoma pamatyti vaizdą, kai dešimtis mokslininkų, negailėdami savo laiko ir jėgų, savaitėms įsikūrė pelkėje. Kandami odų, kantriai ieško paukščių lizdų. Paskui mėnesį jais rūpinasi nuo saulėtekio iki saulėlydžio. Bando išsaugoti tai, ką kiti net neįtarė egzistuojant. Neeilinis įvykis pareikalavęs visiško ekspedicijos narių atsidavimo, kupinas emocijų ir baimės dėl paukščio išsaugojimo. Daugiau nei 50 mokslininkų ir savanorių iš Lietuvos, Baltarusios ir kitų šalių kelerius metus dirbo turėdami vieną tikslą – padėti mažam ir globaliai nykstančiam paukščiui – meldiniai nendrinukiai. Išbandyti dar niekad su šia rūšimi nebandyta, bet rūšės likimą nulemti galinčią gamtosaugos priemonę – perkelimą. Šis būdas veikia kaip donorystė, kurios metu iš gyvybingos populiacijos paimama nedidelė jos dalis tam, kad kita, serganti ir nykstanti populiacija būtų atgaivinta. Tokiu būdu būtų galima išgelbėti daug silpnų ar visiškai išnykusių populiacijų. Nors tai pakankamai radikali priemonė, ją svarbu buvo išbandyti, nes per pastarąjį šimtmetį išnyko ne 95% meldinių nendrinukių, o pasaulinė populiacija ir toliau mažėjo, ypač arealo pakraščiuose. Juose net ir atkūrus buveinės iki palankios būklės, populiacijos natūraliai neatsigauna. Per 2 metus 100 jauniklių iš didžiausios pasaulyje šių paukščių buveinės Baltarusijoje, Zvanec pelkės, buvo perkelti į nykstančią žuvinto populiaciją Lietuvoje, čia užauginti ir paleisti į laisvę tikintis, kad po žiemos Afrikoje jie sugrįš į naujus namus Lietuvoje. Gamtininkai nebuvo tikri, ar šis metodas suveiks, ar pavyks sėkmingai paukščiukus užauginti, ar sugebės jie prisitaikyti prie gyvenimo laisvėje, ar įsimins naujuosius savo namus, ar sėkmingai grįš po 1000 kilometrų kelionės iš Žiemaviečio Afrikoje. Galiausiai, ar pavyks sugrįžusius juos ten surasti? Viskas pasisekė žymiai geriau nei mokslininkai galvojo. Gamtininkams pavyko užauginti ir paleisti į laisvę net 99 iš 100 jauniklių. Jau po 1 metų iš 49 paleistų mažylių po žiemojim Afrikoje įžuvinta grįžo bent 11, tai yra 22% paukščių. Šis rodiklis viršėjo net natūralų pirmamečių jauniklių grįžtamumą. Antraisiais metais žuvinta rasti grįžė 7 prieš metus čia perkelti giesmininkai, taip pat 3 paukščiai atvežti čia prieš 2 metus. Po perkelimo meldinių nendrinukių populiacija žuvinta šoktelėjo į rekordinės aukštumas. 2020 metais stebėta istoriškai gausiausia šių retų paukščių populiacija. Tai rodo, kad šis metodas veikia ir yra efektyvus. Ši sėkmė gali pakeisti visą rūšės išsaugojimo strategiją Europoje, jei žiebi viltį atkurti išnykusias paukščio populiacijas ir taip išsaugoti rečiausio Europos paukštį giesmininką nuo visiško išnykimo. Gal ši istorija bus įkvėpimas saugant kitas rūšės ir ekosistemas. Gal tai bus įrodymas, kad begalinis atsidavimas, nuseklus darbas ir puiki komanda gali padaryti tai, kas iš pirmo žvilgsnio atrodo neįmanoma. Meldinių nendrinukių perkelimas vyko įgyvendinant projektą Life Magni Ducatus Sacrola. Projektą finansuoja ES LIFE programa, Lietuvos Respublikos aplinkos ministerija ir projekto partneriai.